Labas vakaras, BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, naujasis 2022-2023 metų sezonas startuoja šiandien ir pakviesime jūs pasižiūrėti pirmąsias šio sezono rungtynės, susitinka su lygos naujokais Wolves krepšininkais, taigi bus galima pasižiūrėti, kaip atrodys lygos naujokai žaidusia trečioje Ispanijos lygoje. Karolis Giedraitis ir pataiko dabar šis Prienų komandos visus tris tolimus metimus. Prienai pataikė vieną iš penkių, Jeffrey Garrettas po varžovų klaidos krauna kamuolį iš viršaus ir tiesa, vėliau jo karjera, galima sakyti, leidosi po truputį žemyn, čia stringanti Prienų komandos ataka, kurią gelbsti Titas Sargiūnas, kuras bando tuo naudotis Dovis. Ir čia klaida Prienų komandos žaidime, Izija Osbornas lipa į medį, laksa iš trijų taškų zonos ir štai taip, nubaudžia laksą Prienų komandą už tą neapdairumą kėlimą. Nebuje. Praėjo Klaipėdos Neptūno piramidė. O čia ir sėkmingas Brendono Braunas. Perima jo priežiūrą Edvina Šeškus. Brendonas Braunas na labai aštrus žaidėjas. Tomas Gaidamavičius dar norėtų ir pražangos į ataką. Gaidas Metrikis veido į krepšį, surastas Šaličius ir Jeffrey Garrettas. Vienuosi bet. Karolis Giedraitis. Šaličius. Jo, neblogai skaitomo žaidimas ir iš viršaus Vašingtonas. Žiūrėjo Osbornas, 2 prieš 2. Su Roku Gadiliausko, Osbornas 3 taškai ir labas gas 3 taškai. Luko Kreišmato gynyba prieš šį 10 sekundžių. Osbornas 3 taškai plus 6. Na, prieš sezoną daugelio vertinimų atrodė labai solidžiai, o čia Artūras Valeika 2 taškai suprašė. 2 taškų zonas, tačiau pataikyti. Jonavos centras neįstengė. Vašingtonas 2 taškai su varžovo pražangą atleidžia. Teimsas. Na, negali visą laiką per apačią. Prieš jį žaidėjo Lišto, čia Jeffrey Garrettas su Kreišmatu. Žinoma, reikės paklausti būtinai to. Po rungtynį Virginijaus Šeškaus. Ar buvo sumanymas pasižengti? Labas, kas gali gelbėtis? Taip! Taip, ką padaro jo namos ekipa? Paleidžia rungtynės Brendonas Braunas pataikė. Iki galo Karolis Giedraitis, tačiau jo mesta kamuolį spaudžia prie lentos. Jeffrey Garrettas, jis greitai atakoja, Šaličių pražanga. Ir įskaitomas šis dėjimas jau dvi. Buskyčiaus užtvara. Šaličius pakilęs aukštai gynyboje. Ir Kreišmontas iš trijų taškų zonos uždaro rungtynes. Kreišmontas pergalė iškovoja. Jonavos IBET 80-74. Bet reikia pripažinti, kad Prienų labas gas paliko visai neblogą įspūdį.